Sveiki, sveiki, sveiki visi draugai. Džiugu visus matyti tie, kurie jungiasi šiuo metu ir kurie žiūrės įrašą. Tai džiaugiamės visus. Pasidalinkite visi draugai šiuo laivu šiuo metu, kurie žiūri. Dėkite laikus, širdutės, kas kam ką patinka. Tai jūs sveikina Aliansiumas. Tai Aliansiumas didžiausia Lietuvoje ekosistema, kurie būrė žmonės į bendruomenę ir kad jie dalintųsi ir būtų šalia vienas kito ir dalintųsi savo mintimis, auktų kartu ir tobulėtų viskame, kame tai saviugda, santykiai, verslas, karjera, viskas tas, kas mus supa ir kas mums yra reikalinga. Tai šiandienos iš tikrųjų tema labai įdomi, ne, tai kaip 2025 metais, tai galima sakyti, ateities uždirbimo būdai. Tai kokie tie būdai? Vienas iš jų tai apie kriptovaliutą, o kas mums šiandien apie tai šnekės, tai Jevgenijus Černiša, ne, kuris yra saviugdas ir verslo treneris. Tai vat, tai draugai, sveikinatės, net pasidalinsiu. Labas vakaras, Jurgita, džiugu jūs matyti. Džiugu jūs matyti, Jurgit. Taip, draugai, taip, tai dar kartą pasikartosiu, tai pasidalinkite tada, kad išgirstų daug kitų jūsų artimųjų, aš manau, tikrai bus aktualu apie tą, ką aš šnekės šiandienos laivė Jevgenijus, nes tikrai, manau, visiems yra įdomu, ne, kokia ta ateities uždirbimo, kaip čia galima tų pinigėlių daugiau uždirbti ir būti tikrai laisvu, tai net negaliu pasakyti laisvu, laisvas žmogus turbūt tas, kuris turi pasirinkimo laisvę, ne, tai tada jisai gali ir uždirbti, ir turėti, ir būti laisvas. O vien tik pinigai, tai, manau, laisvės tokios neturi, bet mes vis tiek apie tai šnekėsime. Šiandienas laivė ir tai šnekės, aišku, Jevgenijus, kuris Černiš, kuris žino tikrai daugą, kuris sukūrės daug verslų, padėjęs daug žmonių ir dėl to yra ir sukurta Aliansium ekosistema, kuri šiuo metu, taip, dar priminsiu visiems, kad yra sukurta nauji Aliansium narystės, galima sakyti, mokymai metiniai, kurie tikrai padeda žmonėm, kurie pasiimgė, sužinot apie save, išgrinint save, suprast ir koks tas kelias jų, tai manau po metų laiko tikrai daugumą tokių mokymų aš nematęs. Aš nematęs draugai niekur ir jums tikrai yra gera galimybė tai įsigyti ir tobulinti save, suprasti, kur jūs norite, ką eit ir visą kitą. Tai visi tie, kurie bent myli nors kažkiek save, tai pradėkite investuoti į save, supraskite, tada dar noriu atsiminiu dabar, tai pasidalinti tuo, kad laukia stovykla Liepos 18 dieną, tai tikrai irgi bus wow. Kas negali, nori daugiau ir greičiau, tai va, per tą savaitę tikrai galima savo įsibriežti tikslus su Jevgenijum, kuris irgi jums padės ir išgrydinti irgi taip pat save, tai čia jau tokie super ekstrimas. Labą vakarą, Ona. Sveiki, sveiki, sveikas, Audriau, malonu matyti visus savus ir tie, kurie žiūri pirmą kartą. Tai ir prie mūsų jungiasi Jevgenijus. Sveikas, Jevgenijau. Labas, Viktorai. Labas, draugai. Džiugu matyti. Taip. Man dargi. Tai šiandien, jo, tai šiandien vat Jevgenijus ir pašnekės apie ateities uždirbimo, ne, būdus. Vienas iš jų, ne, apie kripto, kurį tu sakėjai, tai manau visi tikrai laukia ir visiems tikrai yra įdomu. Aš manau visi tie, kurie ir dabar žiūri ir bežiūrintis vėliau. Tai Taip. Pasistengsiu pasidalinti tokiais svarbiais momentais, nes pokyčiai neužilgo, tai tiesiog ir perspėsiu, kas laukia, ir aišku, papasakosiu šiek tiek, atskleisiu, ką ir darau, kuriu, ir nu, ką reikia daryti, nes laikai bus linksmi, amerikietiški kalneliai.
Tai gerai, okei. Okay. Ir aš tai gerai, tada viskas. Klausimų. Jo, tai Viktorai, ačiū tau už įvadą. Palieku jūs. Aha. Taip. Klausimų, jeigu Viktorai bus ar kas nors, tai tiesiog persiuskite, gal kažkur pasimeta klausimas, tai draugai, šiaip čia aš matau. Tai užduokit klausimą. Visada esu pasiruošęs atsakyti į tai, ką žinau ir suprantu. Nu, būtų turbūt kvaila kalbėti apie tai, ko nesupranti. Tai, okei, okay, pas mus šiandien tema ateities pinigai. Kas bus, kas laukia. Nu, žinokit, vat, kaip tik aš jums vat, įdėsiu, pavyzdžiui. Šiandien jau norėčiau paliesti turbūt kriptovaliutų temą. Jau visi žinot, kas tai yra. Bet turbūt mažai kas investu. Parašykite, kas nors yra nupirkęs kokias nors nu, ten, bitkoino, eterio, bent jau tų dinozaurų. Ne? Kas nors parašykite, nebūtina ko, bet rašykite esu. Ar kas nors, nu, pas mus, matyt, šiandien gražus vakaras, nedaug žmonių, bet paskui galbūt kažką žiūrės įrašą, vis tiek parašykite įdomu, aš tą matysiu. Nes video kelsim ir į YouTube'ą, tai parašykite esu. Dabar jau visą tai žinote ir aš jums tada, matau, Marius sako, esu 20 koinų nupirkęs kažkokio, nu super, gerai, va, iškas gaudosi, tai va, smagu, kada žmonės supranta. Taigi, turbūt, skaičiau dabar tokį straipsnį. Labas, draugai, su ko nepasisveikinu, kas vėluoja. Aš jums dėsiu tokį straipsnį. Kuris yra mūsų jau naujojo realybė. Nu, čia tai bus, nu, pabandom, gal matysis. Nes o technologijos, o jie nedoda įdėti posto arba kažkokį tekstą riboja. Bet tiesiog bent jau suprasit, nepagausit, kad ten viskas liktai gerai turėtų rodyti. Taigi, matot, ne, kad kokia dabar yra nauja realybė. Pradėsiu nuo kriptovaliutų, paskui galėsit, jeigu ateis kažkokie klausimai. Bet matote, kas tai yra. Ne, kas tai yra, kad jau tai yra ekonomika. Tai yra naujoja ekonomika, kurios vertė yra virš 2 milijardų, nuo trilijonų. Tai aišku, dabar nukrytus, ten labai volatilumas, kaip čia sakyti. Kalneliai labai aukšti ir žemyne, bet iš esmės, nu, jeigu tai gali pasiekti virš 2 trilijonų, įsivaizduokite, ne, koks yra, nežinau, Lietuvos BVP, arba Pabalti, arba, nežinau, Prancūzijos, įsivaizduokite, čia yra 2 trilijonai. Tai jau kažkas vyksta rimto, kažkokia tai infrastruktūra yra, beveik 100 milijonų žmonių to užsiema. Kalbam apie tai, kad 300 milijonų net žmonių yra nu, kažką įsigyję, bet apie 1% žmonijos. Taip galvoju, čia 1%, jau čia atmetus, tai sakykime, pensininkus, nu, atsiprašau, kas nesidami to, bet vaikus, ten kūdikis ir taip toliau, svizduokite. Tai iš tų, kam tai įdomu, sakykime, ten 18, iki ten, nežinau, ten 5, nesakau, kad kažkam vėlų investuot, bet sakykime, didžiulis procentas žmonių, jie tai daro. Jie uždirba pinigus, praranda pinigus, nesvarbu, o kur mes neprarandam. Atleido iš darbo, sudaužė automobilį, bankrutavo verslas, nežinau, bankrutavo bankas. Kiek aš tik prisimenu, Sekundės banką, ne, Snoro banką, Ūkio banką, vien jau trys, ne, bankai, kur žmonės, nu, prarado pinigus ir didžiulės problemos ir taip toliau. Todėl jau tai yra realybė. Kažkas, aišku, prisimins tai mano kažkokius senus video, kur aš kalbėdavau nu, negatyviai kontekste apie kriptovaliutas. Paaiškinsiu irgi, kad joks negatyvus, aš taip pat manau, kaip ir maniau dabar. Kaip ir dabar manau, kad 99,9 tai yra tiesiog neturintis jokios pasavimi verties. Ir visas tos pasakos, kad ten yra kažkokia technologija ir taip toliau, tai yra jokinga. Technologijos yra, bet jos nedalyvauja spekuliacijai. Ja, ir aišku, visa ta rinka tai yra būtent uždirbti pinigų, yra spekuliuoti, pušinti, yra akivaizdu, kam pritraukiami pinigai, reklamai, marketingui, užsakomiesiems straipsniams ir taip toliau. Bet žiūrėkit, iš esmės, imam bazinius dalykus, kad jūs suprastumėt, ne? Kad čia nėra nieko baisaus, kad čia kažkas rašo, čia pakeis pasaulį, kažkas rašo, čia nusikaltė nenaudojasi. Nu, visi turi savo asmeninių ketinimų ir kėslų. Bet pažiūrėkime tai. Ką gina apologetai, ne, kriptovaliutų, ką sako, nu, kad sako, čia nieko nepagrįžimi pinigai, reiškia, už jų nieko nėra, nu, bet sako, kad ir bankai nieko nėra, ne, nu, bankų ką, davėm pinigus, nu, valstybė ten kažkiek kompensuoja, jeigu bankas bankrutos kažkiek, bet, nu, irgi iš esmės, jie naudoja mūsų pinigus, moka mūsų kažkokias mažas palūkanas,
Nu, ir bankrutuoja bankai dėl to, kad jeigu staiga kažkoks tai procentas didelis nori susigrąžinti savo pinigus, pinigų bankai neturi. Jie dėl to jau bankrutuoja. Kas tas pats vyksta su tom pačiom kriptovaliutom, iš esmės, dėl įkūrėjų gopšumo, klaidų kažkokių, arba nu, konkurentų kažkokios atakos, kaip buvo dabar nesenai su Terra Luna, kai buvo konkreti ataka, kad tu sužlugdi, sakykim, projektą. Ir nu, viso tai būna, bet ir bankų žlugdo, ir į verslų žlugdo. Ne? Iš esmės tai yra viskas tas pats, tiesiog tas senasis pasaulis mums įprastas, nes mes iš ten atėjom, o naujasis neaiškus. Todėl reikia keist mąstymą, o ne laikyti seną. Visur tas pats. Iš esmės labai viskas panašu, viskas labai panašu, visur gali apgauti, visur gali laimėti. Visur gali prarasti, visur gali uždirbti. Ir mes žinome, kad nu, taip pat ir jūs, kurie, nu, pavyzdžiui, nežinau, įmonė bankrutavo ir jūs atleido. Ta pačia teikiantis paslaugą arba produktą įmonės yra klestinčios. Taip pat jūsų versas kažkoks, kuris bandė daryti ir nepavyko, yra verslai, kurie klesti. Ta pati, ką jūs darote, kažkokia turėdami specialybę, jo, ir jums moka nepakankamai, bet kažkas tai gauna 100 000, jo, pajamų, nutrūdžių, atlyginimo per metus, jeigu ne milijoną, ne, kaip pavyzdys. Reiškia, viskas įmanoma, jeigu žinai kaip. Todėl be abejo, kas mane visada stabdė aktyviai, nu, ne tai, kad propaguoti, jo, bet galbūt ir propaguoti, kodėl ne, jeigu tai yra geras dalykas, tai du dalykai, moralinis, ne, moralinis, ką daroma su tom visom kriptovaliutom, kas tai yra, jo, nu, tiesiog moralinis, ir antras dalykas, galbūt tokios gal naudos žmonėm, įskyrus, nes mano moralinis yra spekuliacijos, man morališkai yra sudėtingos. Turiu, kad nu, man nelabai patinka morališkai ir aš tai nebeloju, aš nekritikuoju kitų, bet man tai nelabai priimtina. Nors aš, nu, sakykime, asmeniškai aš nematau nieko blogo tame, koks skirtumas, ne, viskas ok, jeigu niekas nieko neapgauna, ok. Ir, sakau, antras dalykas, man svarbus, kad tai būtų nauda žmogui. Todėl mano visi dažniausia projektai, tas pats alenciumas, ne, tai yra, kad kas tai būtų, tai yra tikra ir pagrįsta kažkom, nauda žmogui, jo, ir tai yra, nu, ir apčiopiama, ir naudinga, ir aišku, kas už ko stovi, akivaizdu, ne, ir todėl man visada patinka tokius projektus, kur ar kažkokius tai paprastus verslus, bet tiesiog, kad žmogus gauna naudą, garantiją, viskas aišku, kokybiška, akivaizdu. Ir mes atėjome prie tokio dalyko, kad kol kas visą tą kripto, nežinau, rinką, industriją, jinai nesukūrė jokio produkto, kuris neša realią naudą žmogų. Išskyrus spekuliacinio, tai yra uždarbis. Nu, spekuliacija, jeigu nėra naudos, tai reiškia spekuliacija. Bet iš esmės tik uždarbio. Uždarbis koks? Aišku, kaip akcijos, nu, kaina gali kilt, bet akcijų anksčiau buvo pririšta prie įmonės kapitalizacijos, tai yra prie įmonės vertės, kuri buvo ten multiplikatorius 5 metai, 10, 15, bet Tesla turi 1000 metų multiplikatorių, reiškia, investavę 1000 eurų į Tesla, nu, jums atsipirks, sakykime, ten po 1000 metų, ne? Pasaulis ir čia išsikreipė. Bet dažniausia, jeigu jūs investuosite, nežinau, kokią nors seną mokyklą, ne, tokia į seną kažką kompaniją, tai jums atsipirks, pavyzdžiui, ten po 10, 15, 20 metų. Taip. Reikia suprasti, kad kodėl Tesla, kodėl kiti startuoliai turi tokį multiplikatorį, tai yra tokį nu, pervertintą kainą, todėl kad tikimasi, kad jie labai sparčiai auks, nu, supranta, tarkim, ne, kažkoks startuolis turi šiandien 1 000 000 vartotojų, kurie darydami kažkokius tai veiksmus, jų platforma, kaip pavyzdys, tas pats Vinted, atlikdami kažkokias transakcijas veiksmus, palieka procentą, nu, mokestį tai platformai. Ir staiga ta platforma vietoj 1 000 000 po 2 metų, 3 turi 30 000 000 vartotojų. Reiškia, jis 30 kartų išaugo, o praėjo tik 2 metai. Todėl multiplikatorius, jo, ta vertė įmonės, jinai gali būti ten 100 metų atsipirkimo. Todėl reikia tą suprasti, ne čia nu, finansinis tas raštingumas, nežinau kaip pasakyti. Nesikabinėkit prie mano žodžių, aš taip neparuoštą kalbą kalbu. Ir mes vat ateinam vėl grįžtų, ne, prie tos rinkos, kas vyksta. Aišku, vyksta žiotažas, aišku, vyksta visokių kvailyšių ir visokių dalykų, kaip ir visur dėja. Nu, kodėl ne?
Bet kol kas nėra jokių kriptovaliutų arba projektų, už kurių stovi kažkokia reali nauda žmogui. Tai yra, nėra verslo modelio. Nėra verslo modelio. Yra tik tai, pravedama ICO, atsirandam biržoj, investuojam didžiulius pinigus į marketingą, kad mes čia pakeisim pasaulį, bet iš esmės tik tai, kad mes rodome, kad kuo daugiau žmonių ateis ir pirks mūsų monetas, koinus, tokenus, pirks, to jų kaina didės, supranta principas, ne, jeigu perka, perki už dolerį, turi nupirkti, turi mokėti daugiau, daugiau, daugiau ir vat auga. Tai yra viskas, ką tik padaro. Dabar ateina tas su sporbačiais, kur tu reiškia savo aikštą ir žiūri pinigų, bet vis tiek tai yra, sakykime, piramidė primityvų, bet iš esmės taip, tau išmoka pinigus iš naujai ateinančių, piramidės principas koks, jinai neturi jokio verslo modelio, nesukuria jokios verties, pridėtinės, kad uždirbt, reiškia, jinai moka jums pinigus, pelną iš naujai ateinančių žmonių. Tai čia vat tas pats. Be abejo, įvelta viskas gražiai. Blockchain technologija, smart kontraktai, skaidrumas, patikimumas, kad negali nieko pavogti, pats gali valdyti, pigios transakcijos, visą jūs tai žinote, jeigu domėjotės, jeigu nesidomėjot, pasidomėkite. Tai yra jau naujas pasaulis, kaip sakiau, 2 trilijonai ir 100 milijonų beveik žmonių. Taigi, nėra. Yra iš visas stebiuvis. Ir ką galima sukurti su tokiu dalyku? Ką? Be abejo, gali būti nauda, atsiskaitimai. Jeigu jie būtų greiti, momentalos atsiskaitimai, pigūs atsiskaitimai, ne, ir, saugus. Saugus yra gerai, nes tarp žmonių nulieka tas toks skaitmeninis pėdsakas, ne, reiškia, galima atsekti visas transakcijas, pamatyti, kas pas ką, kokie pinigai, ne, ir iš esmės apgauti negali. Tai čia, aišku, didžiulis pliusas. Ne, tai nepaims jūsų kortelę banko, jis ir kažką nusipirks, kas nuolatos vyksta, ne. Tai nepadarys to. Be abejo, jūsų akauntą gali įsilaužti, jūsų ten biržos akauntą, jūsų ten piniginę, gali įsilaužti ir, aišku, pasinaudoti. Bet, su bankas irgi tas pats vyksta, bet iš esmės, šiek tiek saugiau, sakykime. Tik tai trūkumas tai, kad niekas negarantuoja, o bankas garantuoja. Jis, sakykime, garantuoja, jeigu kažkas įsilauž. Bet bankam yra jau kiek? 100 metų. O čia tik prasidėjo, čia nieko. Sakykime, gal tik kokių 17-15 metų kažkas tokio prasidėjo rimtesnį. Taigi, ką manote apie tai? Kokia jūsų nuomonė apie tai? Aš dabar pažiūrėsiu komentarus, jeigu yra. Jo, tekstą paskaitykit, matote, aš pasakysiu, gal ne visi matys. Tai šiais metais, gruodžio 21 metų, nes YouTube video kalbės turbūt, rinkos kapitalizacija buvo virš 2 trilijonų. Vidutinė dienos kriptovaliutų apimtis prekybinė 120 milijardų. Taigi toliau bitkoinas dominuoja 40% ir taip toliau. 32% JAV mažų įmonių teigia, kad priima kriptovaliutų kaip mokėjimo formą. Mažą įmonę gali, nes kaip ir man gali sumokėti už mokymus bitkoinais. Kokia problema? Ne, aš turiu piniginę, pervesit, aš ten įsikeisiu, sumokėsiu, pervesiu įmonėj, sumokėsiu mokesčius, jokių problemų. Tiesiog viskas ok, maža įmonė, o didelė įmonė, o ten biškai sunkiau. Taigi, suprantat, ne? Taigi, toliau, išdarkiai visą tai, gerai, aš paskaitysiu, pas mane yra kitur. Todėl, taip, supratot, ne? Virš 2 trilijonų kapitalizacija, tai yra tokia, sakykime, kaip vertė, ne? Kiek yra kainuoja visą kriptovaliutų rinką. Vidutinė dienos kriptovaliutų prekybos apimtys yra 120 milijardų. Bitcoinas dominuoja 40%. 43% amerikiečių nuo 18 iki 29 metų prekiavo kriptovaliutą arba ją naudojosi, įsivaizduokite. Ne, gerai, kiek va tokio amžiaus amerikiečių yra? Turbūt kokie 300 pem, tai kokie gal 70 milijonų, ne, galbūt, gal iki 100. Tai va, 40 milijonų tik Amerikoje. Įsivaizduokite, jie tai jau daro. Apie įmonės pasakiau, kad 30% JAV įmonių. Toliau, 20 metais buvo daugiau negu 8000 kriptovaliutų sukčiavimo atveju, akivaizdu, kad tai vyksta. Toliau, prognozuojama, kad iki 30 metų, tai yra ateinančius 8 metus, veiks 13% metinių tempų. Ir, nežinau, tiesiog
manau, tokia informacija nenaudinga, supras, kad tai yra kas tai yra, kad tai yra kažkas rimto, kažkas rimto, kažkas vyksta ir tai reikia atsižvelgti. Taip, pažiūrėsiu jūsų komentarus, gal yra klausimų, draugai, užduokit klausimą bet kokį, aš tikrai domiuosi tom ir ne tai, kad aš domiuosi, o papasakosiu tiesą, vat, nu, 9,5%, kad mes radom su mano draugais ir partneriais, radom instrumentą, kaip padaryti dėka kriptovaliutos, kuris turi pasavimį pagrindą. Tai yra, mes radom instrumentą, kuris realiai turėtų atnešti naudą žmonėm. Nu, mes dabar, nu kaip, jau radom, jau sukūrėme labai daug pinigų investuotą ir blockchainą savo, padarysim viską. Tai yra, esmė, jūs sužinosite pirmį, be abejo, bet tai yra, bus wow. Bet tai labai, aišku, sudėtinga padaryti, nes... Taigi mes nesieksime, ne, išaukti per, ten, nežinau, mėnesį x10 kartų. Todėl tai bus sudėtinga padaryti. Bet tikėtina, kad gyvuosim ilgai. Tai, Paudis klausė, Evgenijau, kas jūs patį įtakoja pakeisti nuomonį dėl kripto? Berods anksčiau jūs tom nelabai tikėjote. Ne, aš turbūt atsakiau jau tai. Jo? Čia neklausimas tikėjime, netikėjime, aš nežaidžiu loteriją. Aš ko nesuprantu, aš iš vis nuomonės neturiu. Nu, ko nesuprantu, nu ką aš pasakysiu apie kažkokį, nežinau, Elono Masko, ten SpaceX, ne, nu aš nesuprantu, tai aš nediskutuoju. Tikėti, netikėti irgi man neįeina, mano tokia, ne, tikėti, netikėti, tai ne mano kompetencija. Mano kompetencija įsiaiškinti, suprasti, tada pasidalinti, ką aš apie tai manau. Ir, aišku, sulaukti atgalinio ir galbūt pakoreguoti savo supratimą. Toliau aš pasikartosiu dar kartą. Kriptovaliutos man ir iki šiol neturi jokios vertės, išskyrus spekuliacinės, nes už jų nieko nėra. Ir uždarbis pačių kriptovaliutų yra iš naujai ateinančių žmonių ir užtenka vis pasakoti istorijos. Ir niekas to nepaneiks. Nes jau nuo 15 metų, 17, sakime, tai yra, tai kai bus 10-metys, parodykit nors vieną šokį, kas sukurta dėka jų. Tai technologijos tobulinamos. Ok, sakau, smart kontraktai, ten visokie, saugumas, ten greitis, transakcijos, bla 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 bla. Bla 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 bla, bet nieko nėra geriau už Swift. Nėra. Paprastus pavedimus. Kol kas. Tai ką jie daro 10 metų? Iš ko susidaro? Iš hypo, iš skamo, iš to, kad žmonės gopšus, jie ateis, investuos dabar pirminioje stadijoje 1000 eurų, o po to žiūrėk 100 000 turiu. Viskas, jam nebedomina, čia geras dalykas, blogas, čia apgavo kažkas, jam nesvarbu. Yra vertės, nėra. Jis uždirba bank. Todėl aš labai giliai tai pasinėręs, tiesiog, nu, nediskutuoju, nes nuo kokio prasmė. Ir aš jau nemažai metų ieškome projektą, kurį mes galėtume pirmas dalykas pilnai valdyti. Antras dalykas, tai būtų absoliučiai normali įmonė, ne kažkokia ten Gibraltaro fonde, koks nors ten Pchinjanas, kinietiškas ten direktorius, kad už to, kad šitas taptų verslo modeliu. Kas yra verslo modelis? Nu, sakykime, ne? Primityviai pasakysiu. Mes dabar kūrėm sistemą. Ja? Mažo to, kad jinai yra cirkuliacinė ekonomika uždaro ciklo. Nes matematikas parašė tokią programą. Ne? Mažo to, kad mes išleisime, pagaminsime tik tai ten 10 000+ koinų į dieną. Nebus jokių ten išleis, priparduoti ir pasipelnyti. Tai yra visiškai maksimaliai apriboti saugumą investuojančių žmonių. Tai yra, kad paversti tokenus, koinus, kaip norit vadinkit, ne visi supranta, nu, kaip monetas, jo, paversti kaip akciją. Ir už to kitoj pusėj, įsivaizduokite, tai bus kaip paskolų platforma. Tik kripto. Tai va, tai jeigu tą padarysim, jūs žinosite, kas stovi už to kitoj pusėj. Tai yra, kad jūs žinote, kas stovi. Nu, įsivaizduokite, jūs atėnat ir perkat, nu, nežinau, bet ko, blūną, kas už jo stovi, nieko. Ir dabar suranda, kad, bitkoinus rezervą, kuris turėjo palaikyti stablecoiną, jo stabilų koiną, kuris yra vertės ten dolerio, euro, nesvarbu, viens prie vieno, išvedė, vogė pinigus, tai ten nieko niekada nebuvo. Tai yra, pririnko tik pinigų ir viskas, nieko nebuvo. Ir tik kažkokie gražios pasakos žmonėm, kurie nori, kad jos apgautų, nes jie uždirba. O jeigu įsivaizduokite, jūsų tokenai, koinai, kažkas, būtų investicija nekilnojama turtą. Nu, sakykime, žiūrėkite. Čia panašiai mes tą darom.
Nusivizduokite, aš sakau, mes ten, sakykime, ne, ten perkame, aš dabar nenoriu pasakoti, viską papasakosiu, kai, kai bus laikas. Sivizduokite dabar, jūs sako, aš sukūriau kažkokį Jevgen tokeną, Jevgen koiną. Ir sakau, wow, nerealiai, mes čia, jūs ką jūs darot? Ok, žiūrim, čia mes kažkokie, nu, kažkas pasakos, čia mes technologiją, mes čia greit, mes krysime mėnulį, kažką ten, net visi tie seniausi dinozaurai, nu, to pačio eterio ir taip toliau, ten, kur jau, ten Solana, ten visi altcoinai kažkokie, jie nieko nepadarė. Nieko nepadarė. Todėl, žiūrėkite, ir sakau, paprasčiausia, yra kažkokie nekilnojamo turto projektai, kurie realūs. Notariškai patvirtinti tas pažymėsiu svarbu, ne kažkokie NFT, paverčiau namą, pardavę, nu, žodžiu, notariškai patvirtinti, jo, pasirašyti su visom garantijom, su visom, jeigu tai įmonė kažkur išbankrutuoja, jūs turite teisę įsireikalauti iš jos, jeigu žmogus nemoka palūkanų arba ten kažko, jūs turite tai, va, tokį dalyką sukurti. Suprantat, kitas dalykas, ir jūs ateinat ir perkot Jevgen koiną, ir žinote, kad aš vat, nupirkau kažkokį projektą, tarkim, namas už milijoną. Ok, surinko milijoną, nupirko namą. Ta namą iš namo generuoja pajamas. Vat iš to jūs uždirbat. Bet uždarbis yra iš to, kad tokia įmonė, kuris didėja kapitalas, nusivizduokit 1000 namų arba 10 tūkstančių namų to įmonė, jos vertė didėja. Didėja jūsų nu, akcijos, koino, nu, kaina. Ir jūs uždirbat. O norit parduodat, nes jūs priklauso dalis viso to, kaip jūs sakykime, kaip akcija. Dabar paklausiu, tai kodėl nedaryti tai su fiatu, su realiais pinigais, su tais visais. Todėl, kad tada iš karto bankinės licenzijos, kiekvieno šalyje, žodžiu, nu, tai yra, nu, suprant, turi tapti fondų, investicinių, ir taip toliau, valdyba, ir taip toliau, taip toliau. Greitis, patvirtinimai, reglamentavimas ir plius. O tai jau yra. Neįdomu. Ir todėl, nu, ten yra daug visokių kitų fiškių, daug kitų, galimybė prekiauti. Jūs gaunat, taigi ne šiaip savo, ką jūs darysite su to, ko jūs gaunat? Nu, tarkim, jūs, ar jūs gausite savo įmonės pinigus ne tik priklausys dalis, sakykime, bet jūs gausite tokenus, kurie bus jūsų. Ir jūs galėsite prekiauti. Išdirbti. Bus mokykla, kaip prekiauti, kada pirkti, kada parduoti. Tiesiog, nu, viskas, kaip mes mėgstam, pasirūpinti žmogumi. Todėl toks dalykas. Jeigu klausit, tarkim, ne, kad kažkas yra panašaus ar ne, nu, matot, dažniausia, šiaip aš laikau, kad kopijuoti, pašalindami kitų žmonių, įmonių, projektų, nesvarbu, paslaugų, tos brokus, aš skaitau teisingą. Tiesiog ir aš to niekada nepykstu, kada kopijuoja, tarkim, mane, dar kažką, ne tai, kad išvaizdą šukosina, bet kažką, ką aš darau. Bet tik, prašau, padarykite geriau. Problemo kopijavimo ir problema yra, kaip mane sako, ar dalintis idėjom. Vienintelė, aš neradęs kol kas, vienintelė problema pasidalinti idėją, kad ta idėja pavoks ir padarys blogai. Tai yra blogai padarys ir žmonės nebetikės, o idėja gera. Todėl, jeigu jūs paklausot kažkus panašiai ar taip toliau, nu tai galime pasakyti, pavyzdžiui, kažkas tarp, gal tarp NFT, ir, pavyzdžiui, to pačiu keletą yra tokių startupų, malo, jo, kuris, jeigu jūs turite kriptovaliutą, jūs užstatot kriptovaliutą, gaunat kešą, nu, pinigus, ne, darot kažką su jais. Aišku, daug visokių ten yra dalykų, jeigu, vat, pavyzdžiui, dabar nukrito viskas, ten 3 gubai, ne, bitkoinas nuo 60 iki 20, tikėtina kris dar žemiau, jo, nu, tai ir dabar kas tada daryti? Nu, aišku, yra tų niansų, todėl visur yra kažkokie kabliukai. Norisi visų kabliukų išvengti. Aišku, lygs tie, kurie nenumaldomi, fars mažorai, va, pažiūrėjau, karas, kritimas kažkokios kriptovaliutos, o vis tiek tu esi, jeigu tu esi su savo koinu, ar tokiu, ar stable koinu, esi ir šito rinkoje, tik krisi visos, tada yra kas svarbiausia – bendruomenė. An kiek mes stipri bendruomenė, kuri palaiko šitą projektą, šito uždirbo, nu, ir taip toliau. Nereikia ten parduoti paskutinių triusikų, ne, visadagi žinote, mesic yra tai, ką gali leisti savo prarasti. Visada. Jeigu tai yra vabank, tai bloga investicija. Bet turime, kad ką gali rasti, nu, prarasti. Plius, sako, bus mokykla. Uždirbot, kažkiek įsivedėt, kažkiek palikot, kažkiek palaikėt, krenta perkat, nu, žinot, auga parduodat, arba laikot, jeigu nenorit prekiauti, nes iš tikrųjų, nu, daug visokių dalykų.
Todėl, vat, kaip jums tokia idėja, pavyzdžiui, kiek supratot ir kaip jums tokia idėja? Taip pat laukiu klausimų. Nu, nežinau, čia kažkaip nesiruošiu pasakot, bet taip gavosi. Palaukit. Taip, aš žiūrėjau, kaip laukiu. Taip. A, va, Audris, jo, uždaro klausimą, gerai. Aš tada pailiu. Okay. Aš jūs klausiu, kaip paskirti realų kripto projektą, į kurį verta investuoti nuo apgaulės. Nu, aš kaip ir pasakiau, aš, matot, negaliu pasakyti, kaip jums atskirti, kaip aš atskiriu. Pirmas dalykas, aš esu nu, manifestatorius, kurėjas ir taip toliau, jo, tai man aišku patinka kurti, man jau iš karto norisi pačiam sukurti. Ne iš gopšumo, to, kad man patinka. Nu, vat man yra tame prasmė. Yra žmonės, kurie, pavyzdžiui, žinot, yra tas trys parazitų tipai, ne, tai yra vaikai, nu, natūralus parazitai, jo, pensininkai ir invalidai. O yra kiti, pavyzdžiui, specialus, nenatūralus parazitas. Nu, nedirba, apgaudinėja, ima pašalpas ir toliau, ne, kaip pavyzdys. Nors galėtų, ne, kažką veikti. Arba gyvena pas mamą iki kempinkių, nenatūralus parazitas. Bet esmė tame, kad nu, vieni žmonės siekia mažiau atsakomybių, kiti daugiau, kiti nori būti projekte, kiti nori atsakyti už projektą, kiti nori būti investuotojas, kiti nori būti sportininkas, nu suprantat, man patinka kurti. Todėl supraskite, kodėl aš to sakau, kad aš visada atsakinėju iš savo pozicijos, draugai. Aš negaliu atsakyti iš pozicijos, paklausiu, o kaip turėtų mąstyti žmogus, kuris, nežinau, uždirba 2000 ir jam investuoti. Nu, man labai sunku pasakyti. Man labai sunku. Aš galiu pabandyti, bet suprantat, kad aš nebūsiu. Jam geriau reikėtų paklausyti tokio žmogaus, kuris, nežinau, sėkmingai investuoja ir dirba už 2000. Kaip pavyzdys. Todėl jūs būkite vis tiek atsargus, aš iš kokio konteksto kalbu. Taip atrodo, o, sukursim, investuosim, padarysim, nu, viskas bus fain. Nu, taip skamba, ne? O čia tik tai, nu, aš toks esu. Todėl, jeigu aš čia klausimą atsakinėjau. Kaip atskirti? Tai aš kaip atskiriu. Aš kaip sakiau, pasikartosiu. Man yra moralinė. Jo, tokia dilema yra, nežinau, nesukuriant jokios vertės, uždirbti daug pinigų, ne, sakykime. Aišku, aš ne prieš, aišku, nežinau, aš ir bandęs tą tyrinėjau, bet būtent iš tyrinėjimo dalies nusipirdau tokį nukoinų, čia va, 17-18 metais, ir prekiaudavau sėkmingai. Sėkmingai prekiaudavau. Nors mano psichotipui tai netinka, nes aš praktiškai tada visą dieną ten gaudau kažką, Kinėje pabunda naktį, aš tada naktį neįmėgau, nu, aš jau tokia nesąmonė. Bet aš iš 10-12 tūkstančių eurų, man atrodo, vidutiniškai, nu, praktiškai, kai sėdėdavau dieną, 500 eurų uždirbdavau. Tai reiškia, nu, iš esmės, bet čia traidinimas, tai yra gaudimas, kada kyla, krenta, nu, visi šitie dalykai. Aš norėjau suprasti, kaip tai veikia, aš metus to užsiminėjau. Tiesiog, nu, noriu suprasti. Ir paskui kažkaip aš neusiminėjau, po to mane pakvietė į tokį projektą. Vieną irgi su kripto susijusi, bet ten buvo daugiau su birža. Tai yra, kad padaryti biržą, universalią, unikalią ar vienintelę biržą, kurią sutrauktų iš visų biržų duomenys ir jums, pavyzdžiui, renkatis geriausia koino tokeno kaina, nereikia lakstyti per visas biržas. O jūs viską gaunate pas mus. Matot, nu čia yra vertė. Man iš karto buvo įdomu. Ir aš buvau pakvistas už marketingą atsakingas žmogus. Su nulinė patirtimi realiai kripto. Nu, nulinė, nu kokią aš suprasdavau apie ją. Daug patirties gavau, bet nu, mums nepavyko. Realiai buvo vis 99% kabliukas 9 buvo galima tai padaryti, bet tiesiog, nu, investuotojai visokie ir taip toliau, labai įdomu patirtis. Taigi, ir mes pasidarėm išvadas už to. Čia buvo prieš kokius 4 metus. Pasidarėm išvadas, brandulys liko, mes nusprendėm netraukti investuotojų, padaryti patys, kas aišku sudėtinga, tai tas pirmą ratą prisitrauksim, aišku, investuotojų, pirmą, bet mažiuką pirmo, jokių svetimų, jokių institucinių fondų, ten ir taip toliau. Ir po to, aišku, prašau, norite investuoti, pirksit koinus, žiūrėsit, kaip jie auga, norėsit prekiausit, mokinsitės, nes tą reikia išmokti. Nu, nežinau, taip gavosi, aš vis norėjau pakalbėti apie tą kriptovaliutą, ne, kad nereikia jos bijoti, bet reikia jos suprasti. Nes pasakysiu, prie ko aš vedu, ne šiaip čia tau. Taigi, nu, atsakiau, ne, kad aš man svarbiausia, kad konkrečiai, nu, žiūrėkit, kaip nuspręsti. Ateina, sako, man visada jokinga, aš kadangi verslą gerai išmanau, ateina, sako, gali 100% uždirbti, čia yra gera tema. 100% per metus. Čia ne apie kriptovaliutą. Kažkoks versas, nu, ką jis man pasako?
Nu, to nėra. Yra jau ten 100+ metų verslo istorijos. Nu, nėra kažkokio dalyko. Reiškia, turi būti kas. Kas tame gali būti. Arba tai yra startuolis, kurį aš atsakiau, jo, kur investuojami, nu, deginami, kaip sako ir mano, nežinau, daugybė draugų, kurie juos turi, kūrė ir dirba, platformas visokas. Nu, jūs įsivaizduoti, kiek aš pažįstu žmonių. Tai investuojami pinigai, atitinkamai labai greit auga, vertė pati ir tikimybė, kad tai netaps didelė korporacija. Reiškia, tu investuoji, jeigu to sugebi nupirkti tas akcijas ir jo jos gali padaryti tik 100. Nes kažkada GPL kainavo nieko. Pirmai, nu, knygas paskaitykit, filmus pažiūrėkit, kokia buvo. Pirma investicija buvo 80 tūkstančių dolerių Apple. Dabar kiek jinai? Trilionas, ne, 2 trilionai. Tai jeigu jūs tada būtumėte pirkę, tai nežinau, 30% akcijų, pavyzdžiui, ne, už 100 tūkstančių, svizuok, 30% akcijų Apple, už 100 tūkstančių, pavyzdžiui, dolerių. Jo, ir jinai dabar vertėjos, tai yra, nu, tai yra 2 trilionai, ja, nu, dabar pas jūs būtų kiek, pas 600 milijardų. Vietoj 100 tūkstančių, jo, tai va čia yra tik, bet mes čia galim, jūs dabar pasakiau, jums aišku, kodėl, nes jinai gamina 100 milijonų telefonų, jie ten dirba, ten 200 tūkstančių žmonių, yra vertės, nu, suprantama, ne, inovacijos, patentai, okei, okay. Jau suprantama, ir jums atėjo, kas nors sako, nu, va tokia kompanija, bet čia rizika, kiek tokių Apple, IBM, Microsoft, Google, ne, Twitter, kokio YouTube, kiek jų nepavyko, jo, suprantama. Tai čia yra, kodėl? Čia yra biznis. Tai kad pagamintai foną, tarkim, kainuoja 200 dolerių, o parduodo ten už 800 dolerių. Kaip pavyzdys. Lieka ten 600, reiškia atlyginimai, išlaidos ten, ta, ta, ta. O čia yra biznis. Ir lieka ten, nežinau, 20% pelno nuo pardavimo, kaip pavyzdys. Va, todėl kompanija tai kainuoja. Kodėl yra vertė? Viskas. Tai taip reikėtų vertinti ir kripto. Bet jums, aišku, visi sakys entuziastai, kurie dabar tyli, viskas nukrito, visi dabar nutylo. Jis tik visada. Jeigu pradės tik augti bitcoinas, visi sakys, taip, aš žinojau, visi, kas neinvestavo, idiotai. Nu, mes jau matėm, 2-3 ciklus tokius, aš mačiau, visą laiką patrolino visus. Ir būna visada jokinga, paskui vėl, nes niekas nesupranta, kodėl auga, nes nėra jokios verties. Yra tik tai žmonės, kuriem, kaip yra meškos dabar, vat, krenta viskas, jiems sako, viskas žlugs blogai, čia nusinulins, jie bėga parduoti. O monstrai banginiai nuperka ir po to pradeda pušinti, kad viskas, bitcoiną patvirtino ten Australijoje, to Ameriko atsiskaito, pradeda vėl visą daryti, nors tai viskas tiesiog paneigė, čia norėjo, iš tikrųjų nepatvirtino, šitą toliau. Ir jie augina vėl ir uždirba daugybę pinigų. Kurie žmonėm pasiseka, nėra kito varianto, jie kartu irgi uždirba, kažkas praranda. Ir turbūt, kad labai atsargus. Nes pagalvokite, realūs verslai, naudingi verslai, geri dalykai nepavyksta. Naudingi žmonėm. Yra kažkokių dalykų, produktų, kuriuos ilgitės, kuriuos norėjote. Gaila, kad tas ten, nežinau, žlugo, kad užsidarė. Gaila, kad nėra kažko. Gerų dalykų. Nesugeba. O čia kas? Tai reiškia, tik tai ant gopšumo žmonių. Nu, nenori nieko žinėti, ten kvailumo ar kažkokios skirtumas. Gopšumo, matymo, kad galiu pasipelnyti, nu ir daro. Plius, sakau, darykit. Tiesiog čia man tik tai, nu, nebuvo įdomu niekada. Niekada nebuvo įdomu, vat, vat paimti ir taip. Nu, sakau, aš tikrai, jeigu dar būčiau nupirkęs, nežinau, šiandien nupirkčiau bitcoin už 20 ir jisai kainuotų milijoną, nu, aš tikrai neliudėčiau ir nepaimčiau pinigus. Aš tikrai paimčiau pinigus ir būčiau labai patenkintas. Nevidmainiausiu aš čia. Tiesiog aš sakau, kad, nu, man neįdomu. Man patinka kurti. Aš irgi taip pat jums rekomenduoju. Žiūrėkite savo vidų, nuo ko jūs laimingi. Nejauskite, kai jūs sakot, man, aš nesuprantu, aš kurt nenoriu, kurt komandą, man blogiau, aš norėčiau, vat, gal iš tikrųjų, vat, investuoti kriptą. Okei, okay. Pasidomėkit pusmetį tom ir investuokit. Mokinkitės. Neklausykit kažkokių atrodančių patikimai ar su Ferrari, kurie fotografuojasi. Ne, ne, mokinkitės. Aš metusgi pasakau, aš metus, visus 17 metrų metus, mokinausi. Ir sakau, kad žinau labai mažai. Nu, labai mažai. Tai įsivaizduokit, kiek šansų, kad kažkas susidirbs. Tai čia, tai apgaulė, antras jo, kaip atskirti kriptą, į kurį galima investuoti, kai sakiau, kuris kūrė vertę kažkokią, tokių aš nematau, įskyrus, nu, uždirbti pinigų. Tiesiog, todėl ir sakom, ieško, kad būtų, kaip patikimumas, kas yra kripto, pasakyti, kas yra patikimumas. Didelė bendruomenė, kuri tiki produktų. Patikimi kuriejai,
Nu, co-founderiai, founderiai, ne, tie, kurie sukūrė tą projektą, ir bankininkai, kokie Wall Street'o vilkai, ten dar kas nors, wow, arba koks nors, pavyzdžiui, kažkokį, dabar neprisimenu, kažkokio irgi ten monetą, nu, kažkokio koiną sukūręs, kuris išėjęs, ten buvo vienas pagrindinių Ethery. O iš viso Ethery'o, Ethery'is antroji pagal dydį, jo, pagal kapitalizaciją, jo, kriptovaliutą, ir išėjęs iš tenai sukūrė kažkokį savo projektą. O patikimumas, suprantat, ne? Trečias, kas investuoja? BlackRock, Secula, ten, nu, milijardinis fondas, patikimas, jis investuoja. Nu, ir žmonėms atrodo, tai yra bus geras projektas, pamiršdami, kad, nu, tai visur yra žmonės, kurie siekia tik uždirbti. Suprantat, tik uždirbti. Visur, aišku, nori uždirbti, nes uždarbis toliugus naudai žmonėms. Buvo iki kriptovaliutos. Nu, suprantat, jūs nieko nepirksit, nemokėsit pinigų už tai, kas jums nenaudinga. Jau suprantat, kriptovaliuta irgi neša naudą, bet tik tai spekuliacinė. Tai yra, kad tu gali padidinti savo kapitalą. Sakau dar kartą, nėra blogai, didinkit, jokių problemų nėra. Čia, dėl to čia galbūt ir sėdžiu, kad į pabaigą gal pasakysiu, kodėl aš apie tai kalbu. Taigi, kaip skamas, nu kas skamas? Nu tai aišku, nėra ten kažkokios komandos geros, nežinau, niekas neinvestuoja ir taip toliau. Bet kas keista, ne, kad to skemo arba apgaudę, sakykime, ne, jie sunku nustatyti. Nu, įsivaizduokite, pavyzdžiui, jūs turite tikrai puikią idėją, kurie pakeistų pasaulį. Jūs nesiekit pinigų. Bet tų pinigų jūs nepadarysite to. At kas keista šiame pasaulyje kapitalistiniam, kad yra problema, kad analizuojama ne idėjos gėris, o idėjos pelningumas. Nu ir dėl to mes kaip ir technologiškai, nu, sakykime, jo, technologiškai pasaulyje gražiam gyvena, bet žmonės degraduoja, serga, trumpiau gyvena, yra nelaimingi, depresijos, antidepresantai, psichologai, psichiatrija. Nors pasaulis šiaip jisai, jo, technologiškai jis jau gražus, ko mes tik galim patirti savo pamaloninti. Bet esminių dalykų, jo, mes nejaučiam, mes neturim, mes nežinom, kur jau gauti. Tai yra savęs identifikavimas, jo, savo talentų, jo, koks aš esu, kas mane teikia džiaugsmą, ne, koks mano psichotipas, kaip save realizuoti, kaip sukurti nuostabius santykius, kaip pasirūpinti savo sveikatą, ne, kaip pasirūpinti net savo finansiniais dalykais, ne, to nedaro, nu, nėra to. Tai švietėjiškos tokios veiklos minimalu. Ir tai liūdna, o technologiškai, kai mes galime save nudžiuginti, už pinigus be abejo, už pinigus. To, kad mes nuėjome kapitalistiniu keliu. Nu, taip yra. Taigi, todėl manau, kad atsakiau, ir turbūt investicinių fondas, nu, žiūrėjom, manau, kad atšaka galima. Galima atšaka tokia, bet, nu, čia. Taip. Šitą nežinau tokį, negirdėjęs apie tokį. Kaip čia nukopinti? Galim pažiūrėti. Tikiuosi, jis niekur neskambot, ne? A, čia jis tik prasidėjęs, ne? Nu, va, matot, iš karto. Nuo venture fondo, heavy mind, jo? Iš karto, nu, fondo, ne, kažkokio tai iš karto. Matot, jie nori įgauti iš karto, parduoti, kad, nu, tai normalu. Žinia, čia marketingas, viskas ok. Aš panalizuosiu, ačiū, kas parašė, pažiūrėsiu. Jo, pažiūrėsiu. Decentralizuotas. Nu, sakau, reikia kažką prigalvoti tokio, jo, tokio kažko naujo, kad žmonės sakytų, o, čia jau bus bomba ir bėga. Stepan. Jo, reiškia, nusipirk sporbačių, savaičių, kur uždirb. Iš ko uždirb? Iš naujai atėjančių žmonių. Bet niekam nerūpi, nes, nu, sakau, moralinės normas dabar, nu, minimalės. Prie to yra, eina, būk laimingas, galvok apie save, ten, lalala, jo, būk egoistas, siek savo. Nu, taip ir ateina, todėl, nu, tiek skirybų ir tiek žmonių vienišų, todėl, kad, nu, taip yra. Ja, todėl, aišku, nu, koks skirtumas šiuo? Man svarbu moka ir viskas. Nu, kada pabaiga? Pabaigagi bus. Ok, tai, Mario, jo, ačiū, pažiūrėsiu tą. Taigi, žiūrėkit, kodėl aš apie tai kalbu? Mano gilaivai kažkokia, nu, tokia neša, aš bandu benaudą nešti, paprognozuoti kažką, supranot. Nu, ar tie, turėjau šiandien vėl susitikimą. Tik nesusitinku su, nu, potencialiais investuotojais, partneriais ir taip toliau, nes mes, nu, sakau, rimtai dirbam su to projektu,
jau viskas, bankiniai softai yra, viskas yra, blockchaino brandolys yra, viskas yra. Turbūt gal, nežinau, noriu labai natūraliai, kad viskas tai būtų. Sutarėm kol kas su visais, kad natūraliai. Tai gal per ICO dropsą kokį net pasirodysim, bet aišku, bus kažkoks prisailas, tai manau, kad tikrai gausite lokacijų kažkokių, tai galėsite irgi investuoti, nors po kažkiek pasitineruoti. Tai ten 100 eurų 50, nu, kad kiek negaila. Esmė tokia, žiūrėkit, dabar laikai labai sudėtingi. Labai sudėtingi laikai. Ir kiek aš su ko nesusitinku, ir taip kaip ir mano verslai kiti, irgi taip pat, jie, nežinau, 5% turbūt, jeigu ne 70 kritimas. Ir aš ko nesutinku, kur nu, tikrai multimilijoninai su garantai, ir taip, nu, daug didesni negu mano, kritimai iki 50%. Ir tai dar tik prasidėjo. Be abejo, aš dažnai pirtį pasišneku, tai normaliai pirtį sporto salėje pasišneku, nes su verslininkais įvairiais. Sporto klube, pavyzdžiui, nu, tiesiog baisu, kas bus. Tiesiog ir nėra kaip. Ir baisu ant tie, kad net aš vakar ar kada mačiau, kad LRT, nu, būna Google'as išmeta, aš gintus principą tų žinių neskaitau, bet išmeta, kad sako, Lietuvos gyventai, susitupykit pinigų 6 mėnesiams pragyventi, laukia sunkus laikai. Tai jeigu Lietuvos žiniasklaida tą rašo, o jinai visada faina ir nuostabi, jo, tai laukia didelės problemas. Ką dabar daryti? Blogiausia, ką galime padaryti, tai susispausti. Iškas visą tai, ką jūs turite, nu, pavirsi į dulkės. Nu, tak, ką daryti? Ne, gerai, jeigu pas jūs daržas, namas, jokių kreditų leasingų nieko, ne, kaip pavyzdys, tai, nu, okei, okay, kažkaip ten, jo pratemsite, metus, du, trys, po to kažkaip susiorientuosit, nu, kas visada vyksta, nieko tokio. Krizė natūralus, žiūrėkit, krizės natūralus reiškinys. Kaip žiema. Yra vasara, wow, kaip fainai, ne? Pas mus šiandien nedaug žmonių laivė. Kodėl? Nes vasara. Žiema būna 100+ žmonių, jo, tarkim, 3 gubai daugiau. Tai čia natūralus reiškinys. Turėl reikia priimti taip pat natūraliai, bet ruoštis. Ne, kaip ir vasarai. Saulės, kremą nuo saulės. Tai todėl labai siūlau, tiesiog aš šiandien dėl to, kad pardavinėjau kažką savo, net nieko jums neparduodu, siūlau investuoti labai stipriai į savo finansinį, kaip čia sakyti, intelektą. Kaip gražiai jums skamba, ne, intelektas, kad pasunkyti, pasudėtingiau atrodytų viskas. Tai iš tikrųjų į finansinį intelektą lavintis, o, mesgi turim šitą akciją jums, palaukite. Nes aš sukūręs kitokius mokymus, kad nieko nerasit. Utraskit kažką bent panašau ir įdėkit. Kas ras ir įdės, padavunosiu. 20% nuolaida, 5 pamokos, ne, 5 modeliai, po 3 pamokos, po 2 valandas. Nu, įsivaizduokit, kosmosas. Nu, aikiza. Kiekvienam reikia žinoti, ką aš sakau. Nu, kiekvienam, kas karjerą daro, kas tik pradėjo, studentas, kad nepasimes gyvenime. Nu, aš tokią patirtį turiu tiek darbo idėjas, tai čia jokinga investicija. Ir dar nuolat 20%. Galios iki rytojus. Tai čiupkit, kas norite, bet negalite, parašykite noriu, su jums susisieks, susitarsim, padėsim, 2 pamokų gražinimo garantija yra, pažiūriu 2 pamokos, sako, čia ne man, gražinam 100% pinigų. Nieko nerizikuojat. Rizikuojat, kažko nežinot. Tai va, tęsiant, pasinaudokit, būtinai investuokit, aš ten irgi pasakau, paliečiu, bet ten yra struktūra, kaip mąstyti, nuo A iki Z, kaip pasirinkti, o ne paimti, o, man kriptovaliutas ir, bet yra visuma. Pažiūrėkite, aš kaip plačiai pasakau. Kai būtų lengvai, 3 punktai atpažinti skemą, nu, tarkim, apgaulę, ir 3 punktai, kaip įsirink gerą projektą. Nu, čia nesąmonė, taip nebūna. Įsirinkit 3 punktai, įsirink gerą vyrą. Nu, sėkmės, nesąmonė. Ant bairio, nu, tokio, ant jo kelio, gali pasakyti, va, 3 savybės kažkas, bet nu, čia nerimta. Taigi, žiūrėkit, nu, mes artėjame, jo, ir ta krizė bus ypatinga tokia, kad jinai neiški. Jinai neiški niekam, nes pinigų pilna. Jo. Šiaip, nu, visko yra daug, iš esmės, kažkokias krizės ten, maisto, kažkokios technologijos, kažkokios, nežinau, politinės, čia kas vyksta dabar konfliktai, nu, čia vėkingai, nu, dabar mes, ačiū Dievui, kad mes, nu, baisus dalykai, aišku, vyksta čia toks, ačiū Dievui, ne dėl to, dėl to, kad, nu, nebus iki kažkokio brandolinio, nu, nebus, tai bent jau, nu, suprantat, nu, antras pasaulinis be brandolinio, nu, kosmosas, ne, kas vyksta. Tai
Dabar irgi kosmosas, kas vyksta, bet tai čia lokaliai ant tiek yra, nu, visada kažkas kariauja kažkur. Nu, Izraelis, pažiūrėkit, Palestina, Irakas, Iranas. Nu, tiesiog mes nematome ir atrodo, to nevyksta. Nu, nu skriskite ir pabūkite. Nu, važiuokite. Ir suprasite, kur dar baisiau. Gaila žmonių, aišku, nu, bet gerai, čia ne ta tema. Taigi, vyksta tikrai krizė, nu, yra. Visi nedurni žmonės. Ten visi, kurie dirba su žmonėmis, dirba su vairiom šalim, nesupranta, kad viskas jinai bus. Ir jie nežino, kas bus. Jie nesupranta, kam čia ruoštis, ta prasme. Faktas toks. Krizės, ką mes turim patirti apie krizės? Kad pas žmonės mažėja pinigų, atitinkamai jie mažiau jų išleidžia, atitinkamai visos įmonės, visos paslaugos mažiau uždirba, atitinkamai atleidžia žmonės, bankrutuoja verslai ir taip toliau. Atitinkamai, kas vyksta, dideli monstrai, kurie turi rezervus, supirkinėja mažus, nu taip, sako, aukso amžius, aš augu. Kiti bankrutuoja, nu standartinis, nieko naujo po saulę. Suprantat, taip yra, bet čia žaidimai ne visiems. Daugumai žmonių tai yra žaidimas toksai, kad tau. O pas mus dar kas prisijungia? Infliacija, problemos su tiekimu kažkoks, ne, konfliktai su kaimininėm šalim, kuriuo mes prekiaudavom, jo, gaudavom kažkokius resursus, įsivaizduokit, ne, reiškias kainos, infliacija ir dar šiaip krizė. Reiškias, vat šitas visas burbulas, jis ateis. Be abejo, yra instrumentas toks kaip spausdinimas pinigų, kurio anksčiau nebuvo. O dabar, kadangi, nu, doleris kol kas, jo, pagrindinė rezervinė valiuta, tai, aišku, jį spausdint gali, ten skatinti, skolinti ir taip toliau. Bet skolinimas turi, aišku, kitą pusę medalio, aš į ekonomikos, aišku, nedėsiu, nes nelabai turiu teisės turbūt dėsit, bet turi ir kitą, jo, tai yra pinigų nevertėjimas, tai reiškia, dar didinama infliacija, didinamas kainos, paslaugų ir taip toliau, taip toliau. Ir ateiname prie tokio dalyko. Kaip koreguosis, aš manau, kad niekas net nežino. Dabar bent bando prognozuoti laikmetį, jo, tai kalbėjo, kad mus Lietuvoje pabaltė, ne, čia sakykime, taip, Europoje net galim pviandryti, ne, prasidės kitų metų. O dabar sako, kad rugsėjai spalį. Reiškis, tai yra o toks laikas. Dabar ką daryti? Jeigu jūs norite palaikyti savo, palaikyti tą gyvenimo kokybės lygį, ne, ir taip toliau, nu, suprantat, nes jeigu dabar jūs uždirbate tiek pat kaip visada, tai kitais metais tai bus x3 kartų mažiau. Nu, įsivaizduok. Kai, nes, nu, suprantat, viskas pakylo, uždirba tiek pat, bet užtenka. Jeigu jūs turite kur, nu, minimizuoti, nu, neskrisite tos tagauti, nežinau, nekeisite automobilio, ten dar kažko, ne, nu, okei, metus kokius reikia atsilaikyti, po to kažkas stabilizuojasi, aišku, naujas nišos tiemos, ten darbas, kažkas dar, okei. Bet, nu, čia ilgas laiko tarpas, mes žmonės pripratom komfortiškai gyventi, todėl siūlau paieškoti, nu, galimybių kažkur papildomų užsidėti. Ir nors tavo kriptovaliutą, ar ten, kad aš vadinu, ne, spekuliacinė, cinė, aš siūlau bent iš to kontekstų analizuoti, atsidaryti piniginę, įsiregistruoti kažkokioj, nu, tarkim, tą pačiam krakenę. Nes Binance sunku ten, ne, ten patvirtinimas, dokumentai, nu, krakenas birža, yra kraken.com. Užsiregistruokit, palandžykit, gal ten, aš ten net nesidomiu, nesakau, mano temas ne tos. Būna keista, ne, kuri turi atsidomiu, viską žinot, bet aš žinau, kaip sukurti ir kaip visą tą padaryti, o ne kaip ten vidui landžyti. Labai jokinga, čia mažai kas suprasu, turbūt. Tai. Galbūt yra, žinau, kad tikrai pabandykite įsivesti, tikrai bus kažkokių pabandymų, kuriems duos, nu, virtualios valiutos netikros ir jūs pabandysit paprekiauti. Nu, tas pats Forexas, man atrodo, daro tai. Ne? Paprekiauti, kas tai vyksta. Tik nedaug dieve nebūkite azartiški. Nedaug dieve neįsikankykit. Tai ne kazino. Tai ne kazino. Tiesiog, nu, pabandykit surasti kažkokius savo, nu, priimtinų mokytojų, ne, YouTube, dar kažkur, nu, kurie, nu, iš tikrųjų, kaip suras mokytoją, kuris nėra suinteresuotas, nu, neturi tiesioginės naudos iš to, ką jūs jums šneka. Supranta. Nu, tiesiog, nes yra aš kartais, kai sakau, aš čia kažką pasakau jums apie gyvenimą, bet sakau, pirkit mokymus. Aš esu suinteresuotas asmo, nu, kad jūs, todėl aš kalbėsiu tokiam kontekste, kad jūs įpirkote mano mokymą. Bet aš, pavyzdžiui, apie kriptovaliutą neturiu mokymų, tikėtina, nu, neturėsiu artimiausius 5 metus, po to galbūt netmetu galimybės, ne, bet, nu, todėl galiu pasakoti, kaip pavyzdys, aš nesuinteresuotas, man nesvarbu dabar, ką jūs galvosite apie.
tada stengiatės iškoti tokio, tai aišku, pagidautina kažkokia turtinga žmogų, pasiekusi žmogų, kuris nu, turi poreikį, kaip aš apie daugelį dalykų dalinuosi, ašgi ne kiekvieną kartą kažką parduodu, ne, o tiesiog dalinuosi, pasakau, atsakinėju, taip toliau. Tai, taip aš rinkčiausi. Jis turi būti toj temai, bet stengiatės, nu, ko mažiau suinteresuota. Suprantat, nusivėsiu, jeigu žmogus investavęs 10 milijonų bitkoiną, ką jis pasakos jums? Kad bitkoinas pati geriausias dalykas, kas gali būti jūsų gyvenime. Nes jis suinteresuotas. Ir bus jis subjektyvus. O reikia stengtis, aišku, kitas praradęs 10 milijonų bitkoino, sakys, kad tai yra viskas blogiausia. Ir jis vėl subjektyvus, ir vėl suinteresuotas, nu, kerštingas galbūt. Tai stengiatės balansuoti. Šiaip siūlau klausyti ir visišką kritiką, kaip aš darau, ir nu, pagėrimus, bet be paranojos, ne, kur žmogus nesugeba paaiškinti, kodėl. Nes, nu, suprantama, ne, jeigu tu kažką kurį, tu nesakysi, kad pas tave yra skemas, ar čia yra nesąmonė. No, to pačiu kvaila klausyti, nu, ne taip keista klausyti kvailių, kurie pasako, kokia čia vertė ir kokia čia technologijos, nors tai yra visur yra tas pats. Čia nėra. Tiesiog auga, jie uždirba ir jie propaguoja. Ir reikia suprasti, kad nu, jie subjektyvus ir galbūt nelabai neatsažiningi. Atžvilgiu savo klausytojų. Paprasta. Taigi, būtinai investuokit į savo finansinį intelektą. Nu, aš kai galiu, tai va, reali mano patirtis, mokymą ir li patirtis, aš pasakoju, yra dar aukštesnis lygis kursų, tai yra verslo ABC, verslos karjeros ABC, yra net VIP'as, kur dar su manim jūs turite 2-3 valandas, kur aš galiu, nu, aišku, padėti sukonstruoti arba sėkmingą karjerą, arba verslą, ten X2 išvesti, nes aš žinau tikrai, kaip padaryti, todėl investuokit ir, nu, mane žinutė tokia, kriptovaliutos rinka tapo didžiulė, jinai jau niekur nebedings, tikėtina, kaip ir sekančius 3-4 metus bus 20 trilijonų vertės. Tiesiog tai viskas, tai tapo gyvenimo dalimi, jūs turite būti visada prieš akį, neturite būti paskutiniais. Vien, nebūtinai jūs turite pasipelnyti ir uždirbti, bet jūs turite būti, nu, nežinau, žingeidus ir judėti su pasauliu į koją. Tada jūs mažiausiai nukentėsit, pagalvokit, ar tie krizė, o aš kuriu projektus. Ta prasme, kur logika. Jo, nu, va tokia logika. Toliau, kad supranti, kur eini. Nesakau, kad pavyks, dėl to sakau, nenoriu sakyti, bet pas mus jau ten 8% padaryta visko. Taigi, todėl viskas jūsų rankose, draugai. Ir tokia nuo mane žinutė. Manau, kad ateityje, manau, kalbėsiu dažniau apie tai. Jo, bet iš savo, matot, kaip aš mastau, bet iš tokio konteksto. Nes, nu, tik tai. Kur yra tikra vertė, kur yra, nu, lėtas, gal stabilesnis augimas, ir be abejo, visada yra rizika, aišku, kad kažkas nepavyks, labai daug faktorių nulėmė mūsų sėkmę, tai ne visada ta pilna atsakomybė už savo gyvenimą pagirtinas dalykas, tikrai respektas, pagarba žmonėm, kurie sako, aš už viską atsakingas, aš visur kaltas, bet nepamirškite, kad yra force majeure, yra vis tiek daug nenumatytų aplinkybių, dėl kurių nebūtinai jūs galite padaryti, ką norite, nebūtinai. Dažniausia taip. Bet nebūtinai. Gerai, tada atsisveikinu su jumis, gero vakaro, o mes čia kažkaip ir valandą ir praėjo. Viktorai, tu norėsi kažką pasakyti nuo mūsų, ne? Tai jo, tada dar ta, kad mūsų apie narystę galbūt pašnekėsiu, tada apie tą, kaip uždirbti, ne? Okay, jo, noriu pasidalinti. Gal perėk kažkokią, tiesiog paprašyk, kad išimtų kažkokią ten galbūt tiemą, arba paimk vieną tiemą iš ten, jo, ir sakyk, važiuokit apie tai kalbų kažkiek laiko, skirt. Jo, draugai, investuokit į save, tai geriausia investicija, neliks jums visam gyvenimui. Bitcoinas gali nukristi arba dingti, ne? O žinios jos liks visam gyvenimui. Sumokat vieną kartą. Plius nuolada 200%. Ačiū, viskas bus taip, kaip jūs norėsit. O mes jūsų paslaugom. Su jumis buvo Evgenijus, visą. Jo, ačiū tau, ačiū tau. Ačiū, Viktor. Jo, gerą vakarą. Gerą vakarą, Evgenijui. Tai ačiū visiems, iš tikrųjų, kad susirinkote. Tai aš dar noriu tik tai jums priminti ir pasakyti tokį dalyką nuo savęs, kad žiūrėkite, kokias renkatės žinias, kad tikrai būtų tos žinios iš patikimų šaltinių, iš pirmų šaltinių, kurie tikrai naudingi yra, ir atsirinkite. Atsirinkite visą informaciją, kurie naudinga, ir mokėkite mąstyti patys. Nelaukite, kad kažkas pasakys, kad tikrai yra šitas ar kitas. Tai klausyti reikia ne vieno, o tikrai daugiau. Tai tikrai džiugu, kad šiandien visi susirinkote ir praleidote, aš manau, tikrai naudingą laiką su Aliansiumi ir Evgenijum.
Tai ačiū tada visiems ir dar pasikartosiu dėl mokymų. Tai tikrai investuokite, draugai, į save, nes tas yra tikrai naudinga. Visi tie, kurie žmonės nori kažko daugiau pasiekti, tai iš pradžių investuoja į save. Be žinių mes nežinome, ką daryti. Tas, kas buvo, nepasikartos ateityje. Tas, ką mes mokėmės, tai tikrai ateities mūsų. Tai aš manau, tik tai mokytis, mokytis ir mokytis. Tai ačiū visiems tada, ačiū, kad susirinkot ir kad pasidalinot. Tai iki tada.